Dakaras yra man kaip instrumentas bendrauti su tauta ir perduoti tai, kas man svarbu. Tai tokia savotiška žaidimo forma. Like you know, when you are at home, you want to be here. When you are here, you want to be at home. Čia ir yra dalis Dakaro, kurio per televizorių nematai. Pamatai, kaip viskas vyksta. Labai paprastas pasekmes. Mano viena klaida gali kainuoti nefinišuotą Dakarą. Vienas romuojas toks įtemptas, kad net saldu, žinai, yra. Net sėdint toksai, žinai, blogai. Geriau mašina negestų. Geriau negestų, nes mes nemokam taisyti labai jos. Viskas gerai. Dakar! Dakar! Jau mačiau viską. Mačiau, kad jau baigėsi mūsų Dakaras. Thank you! I love you a little bit, actually. Very good job, huh? Oh shit, careful. Yeah. Yeah, but it's not, yeah, it's funny. Yeah, nothing I can do.